pasidalinkit mane į kompaniją, ne? Labas rytas, laba diena. Labas vakaras. Šiandien yra nauja diena. Trečiadienis, liko 9 dienas iki išleistuvių. Not bad. Visai neblogai iš dalies. A taip, draugai. Turime nuostabią epizodą, turime nuostabią dieną, džiaugiamės gyvenimu, būname laimingi, šypsomės daug. Ir tiesiog, užliuokime savo dienos epizodą. Kai matome mačiutę, dirba prie bičius, Aivaras nesen atskėlęs, jau pavalgęs, susitvarkęs, atsigavęs. Tiesiog dabar galvoju, ką turėčiau veikti šiandien. Šiandien išgirdau tokį kaip ir posakį. Ta prasme, ne tik posakį, bet tokį protingą sakinį. Tai buvo pasakyta, kad norint turėti švarias mintis, ta prasme, neturėti blogų minčių tenai, galvoti apie blogus dalykus, ta prasme, tenai kaip mane įsiseka ar kažkas tokio, reikia visuomet užpildyti savo gyvenimą veikla. Visą laiką užsiėmusiems kažką veikti, nes tik taip tu tada negalvosi apie blogus dalykus, ta mintis visą laiką bus tiesiog susikoncentravusios į tuos dalykus, kurie yra svarbus. Yra tikrai puikus būdas būti visą laiką laimingo, o ne visą laiką piktu ar niriu. Todėl, nežinau, gal kažkam padės, bet man šitą posakį išgirdau, taip, opa, rimtaigi, taip ir yra. Ta prasme, niekada apie tai nepagalvojau labai stipriai, bet taip iš dalies tikrai yra. Pradedam šios dienos epizodą normaliai, užtikrintai, tiesiog bandome būti užsiėmę. Karšta, ajajai, saulutė dabar dar užkaitino, kai dirbau, tu žiūrėjau taip. Nu, pasakiau, tralas iš tikrųjų visai neblogai. Krovėme pilną malkų, kurias davė kelininkai vakar, kalbėjome apie tai, kad vežėme vakar, bet suvežėm šiandien. Produktyvumas iš dalies yra labai gerai. Bent jau tokį darą pasidarėm, iškart mačiutė žymiai geriau. Taip, bet ten liko dideli kelmai, kurių net nevargome kelti, nes esame su mačiutė, tai aš tikrai nenorėjau jai duoti kelti nieko. Tai va, tai pasidarėme, tai yra labai gerai. O dabar, nežinau, ką veiksime, reiktų nueiti į ežerą, iš tikrųjų gal įsmaudyti, nes taip karšta dabar. Visi raudoni, nepatenkinti. Šilta, gera, ne plus 30 ir negėdas dangus, kaip praeitais metais, pavyzdžiui, būdavo. Šiemet kažkokia durna iš dalies, vasarą tikrai durna. Yra kaip yra, todėl stengiamės rutuliuoti savo dienas, kaip ir išeina, todėl tai yra gerai. Va, kai esame darbingi, va, kai pasidarėme šitą darbą, automatiškai diena biškis kėdės nepasidarė, galbūt dar kažką šiandien nuveiksime, šiandien pagal viską dar turėtume rulonų suvežti, žodžiu, darbų yra, planų yra, o tai iš dalies tai yra labai gerai. Sakau, reikėjo biškį užlipti ant medžio biškį. Pasėdėti ten jo, nes senai iš tikrųjų buvau užlipęs ant šitą medžio. Kalbėjome nesenai apie jį, bet senai buvau užlipęs, tai va, užlipame, prisimenėm senos laikus vėl. Kažkaip, nežinau, man taip patinka medžis laipė, ta prasme, taip gera, laipė, taip tobulą, tikrai tobulą. Taip pasidarėme va, dar vieną gerą darbą, nuėjome valtis, vandenį visai įsėmėm, išvalėme valtį, tai yra labai gerai. Po kol kas tikrai esame užsiėmę ir turime ką veikti. Tai yra, kaip ir sakiau, pačioje pradžioje yra labai nuostabu. Žiūrėjome, jau vienas kitas grybas atsiranda, tai visai neblogai, o gyčių dar yra. Medyje žiūriu, dar pilna vinių, viską lygiai, čia šaka matas nulūžus. Gerai, iš tikrųjų gal kad ir nuėmėm viską, o būtų šaka nulūžus su mūsų nameliu iš karto. Pagalvoju, būtume nenuėmę, būtų viskas nugriuvę, bet dabar nugriuvėme namelį, lūžo šaka, nieks nenukentėjo. O tai yra tikrai neblogai, nes aš visą laiką stebiuosi, kaip gyvenime viskas yra susiryšę ir kaip viskas susiję, nes nu kartais pagalvojus atrodo, nu blem, dabar viskas, bet kažkaip taip viskas susiklosto, kad vos nebūna, viskas yra labai gerai. O dabar veiksime, manau, sugalvosime, reikės pagalvoti, ką galima nuveikti. Ta prasme, tiesiog
Reikia užsiimti veiklą, manau, ir viskas. O kokia? Matysime taip gražiai rutuliuojantis visai dieną. Taip man patinka filmuoti. Ta prasme, nu, ta meilė, tas pozityvumas, kurį skleidžiame, toks yra nuostabus. Aš toks dėkingas gyvenimui už tai, kad aš turiu šios epizodus. Ta prasme, tikrai nebūčiau pagalvojęs, kad aš išfilmuosiu tiek daug laiko jau savo epizodus. Tikrai, nieks, jei būtų iš pačių 5 metų sakė, kad aš filmuosiu kiekvieną dieną, būčiau niekaip nepatikėjęs. Niekaip. Spiečių. Radom vieną spiečių. Tai yra gerai, dabar prie paskutinę atvažiavo mačiutė, patikrino, radom spiečių, vakare varysim ir tikriausiai nusimsime spiečių. Tai yra mačiutės atžvilgių labai labai nuostabu. Nu, tai kažkad pakyla. Palyjo neblogai. Marinam visą valandą kambarį, taip to lyti, dabar vėl viskas gerai. Ir dabar išėjau lauką, girdžiu apjauną, mačiutė jau medžius tos susinešėm, todėl reikia eiti dabar vėl padėti jai, nes jinai slaptai nieko nesakys, kaip visą laiką išėjo dirbti viena. O man tai nepatinka, nu, nes paskui jai pačiai vienai sunku būna, tai va, padėti. Ačiū pusbroliui už tai, kad suvežė juos, nes žiūrė, nuostabu, ta prasme tvarė, visus suvežėm, pakalbėjom, dar visai neblogai. Tai yra, nu, nuostabu. Tuo pačiu ir mačiutį vieną darbą padarėm, va, suvežėm. Ir žinoma, kai ten sakiau, jau padėti, tai va, padėjau, supjovėm visas malkas, jų pusę ir sukrovėm. Nu, ne pusę, trečdalį, bet tiesiog atvarėm vežti rulon, todėl nubėgau rulon. Neblogai ir nulyja iš dalies, nes lyja, tai nesveikai, bet aišku, praėjau tas debesis, viskas gerai, jau ten jau išsišvietė, jau normaliai su tuo. Bet taip, kadangi yra tas lyja, galimėjo važiuoti spiečius pasim, todėl dabar nuvažiavom su mačiutė iki spietinės, nusikėlėm spiečių. Nu, dėžutė sunki, to prasme buvo, kad ne aš dabar atnešiu prie avilio, dabar jis biškia prims, mačiutė užsikrusdūminė viską ir jį sukels į avilį ir bus viskas. Ir manau, tikrai užsiskaitys kaip produktyvi ir tiesiog nudarbinga diena, o mes to ir norėjome pradžioje epizodo. Ne, važiuojams mačiutė, taip mačiutė sako, gyvenimas yra gražus, jis tikrai toks yra, aš toks, aha. Nu, nes blam, nu, tikrai tai yra, sako, tai mačiutė sako, irgi tikrai, nu, tai tiesa yra, nes blam, pagalvojus, kaip anksčiau gyvenam, sako, ir kaip dabar, nu, tiesiog, kaip sako, kaip ponai vas negyvenam. Viskas to labai nuostabu, padėjome, mačiutė tikrai buvo turiningo savaitę su biški kaime, tikrai, esu patenkintas, kad praleidau taip visas savo dienas, tikrai, nesvarbu, čia, sakykime, nepadirbau darbę, ten pinigų, sakykime, neusidirbau, bet užtat, padarė gerus darbus, kurie, nežinau, praskaidino kažkieno dieną, tai labai nuostabu. Ir žinoma, dar visai neblogi epizodai buvo, tai irgi išdarėsiu labai gerai. Kiek žinau, jau darbas yra kaip rastas, tenai kambadiruoti, viską labiau papasakosiu tada, kai jau išvarysime dirbti. Bet žodžiu, tai bus kitose epizodose, a dabar klausimas, ar man važiuoti namo, ar dar šiandien nakvoti kaime. Nežinau, bet žodžiu, gal dabar reikia dar eiti padėti mačiutį, nežinau, paklausiu, reikia pagalbos šiame dalyke, kad ne. Šiandien draugė viskas.
Ačiū, kad žiūrėjote šias nusipazodą. Viskas gerai, liekam kaime, rytoj atskelsime, normaliai įsimegosime ir tada važiuosime namo. Galbūt dar kokį darbą padarysime rytoj, bet tai bus rytojus epizode. Žodžiu, draugai, jūs esate nastabus, siekite asvejonių, šypsokitės daug, būkite laimingi, prenumeruokit, siekite asvejonių, dalinkitės mano kanalus savo draugais ir tiesiog išlikite geri žmonės ir viskas. Ate. Ja. Gyvenimas yra gražus. Jis tikrai yra toks. Vienas valandas. Dangus tikrai gražus. Viskas labai nuostabu. Blam, tikrai gražus. O, todėl ir gyvenimas yra nuostabus. Nors gražu. Gerai. Tikrai gerai. Toks beveik vasariškas oras, tik kad vasara tokia. Ai, ai, ai. Žodžiu, myliu jūs visus ir iki draugai.